Zuikių gatvės problema žinoma jau dešimtmetį. Ji neduoda ramybės tėvams ir aplinkiniams gyventojams. Vaikai į mokyklą keliauja šiuo vamzdžiu, kuris įtaisytas po geležinkelio pylimu. Tunelis Lietaus prielaida – tiesiausias kelias į mokyklą. Nors atstumas nuo Zuikių gatvės iki artimiausios mokyklos beveik kilometras, dėl prasto susisiekimo automobiliu reikėtų daryti apie 15 km lankstą. Daugybę pažadų sutvarkyti susisiekimą girdėję, tuneliu vaikštantys vaikai jau tikriausiai ir baigė mokyklą, tačiau valdžios žodžiai žodžiais ir liko. Čia baisu, vat, pavyzdžiui, būna taip, kad visada išeina nuvežti vaiką į mokyklą, kažką tai prašai, o taip vieną vaiką tai baisu paleisti. Per geležinkelį. Moksleivių čia labai daug. Ir visi vaikščia arba čia per tunelį, arba viršui per geležinkelį. Nes kitų mes to perėmų neturim. Valdžia visiškai su visuomenė nešneka, nebendrauja, nežiūri, o daugiausiai, kaip sakoma, liaudiškai tariant, makaronus kabina ant ausų vietoj auskarų. Kol Vilniaus savivaldybė tyli, Lietuvos geležinkeliai taip pat nesiima spręsti šios problemos. Mat tie, kurie nelenda į šį Lietaus vamzdį, renkasi dar nesaugesnę alternatyvą – eiti per trijų kelių geležinkelį, kuriuo vyksta intensyvus traukinių eismas. Pasak vietinių šioje vietoje traukinio partrenkti žuvo apie 10 žmonių. Buvo daug susirašinėjimų su savivaldybė, bet kadangi tai yra savivaldybės kompetencijos klausimas, miesto gyventojų susisiekimas, Lietuvos geležinkeliai šiuo metu nieko nedaro dėl to. Prieš kelerius metus geležinkelininkai pralaidos angas buvo užvirinę grotomis, bet vėliau jos buvo nupjautos. Kol kas savivaldybė siūlo rinktis kitas alternatyvas. Į tą tunelį tikrai nerekomenduoju lysti, nebent labai smalsu, nėra, kad ten pavojinga būtų ar dar kažkaip, bet aišku, tai nepritaikyta. Yra vaikščiojimai ir tikrai kviečiu naudotis kitomis galimybėmis. Pirmiausia, autobusu važiuoti, o kai padarysime būtent tą kitą perėją, tai tada naudotis ir jie. Kol kas apie laiką, kada tai bus pastatyta, šiek tiek anksti šnekėti, nes dabar yra pradedamas tik projektavimas ir natūralu, kad po projektų, techninis projektas, tada būtų statybos darbai ir sakau, nenoriu spekuliuoti šiandien apie datą, bet galiu pasakyti, kad tikrai tai yra daroma ir tikrai bus padaryta. Va taip mes vaikščiam namo. Ir vaikai, ir senos žmonės. Namo į darbą, iš darbo. O jokių praėjimų pas mus daugiau nėra. Kas pro tunelį, kas autobusu ar automobiliu pasiekia mokyklas, rikiavosi rugsėjo pirmosios šventei. Tėvų atlydėjusių savo atžalas į mokyklas ir darželius šiais metais taip pat daugiau. Jie pasinaudojo laisvų pusdienių ar visą dieną, kad galėtų šventėje pabūti kartu. Vakar labai nerimavo, šiandien ryte vos pažadintas, kaip zuikis šoko iš lovos, nubėgo praustis ir pusryčiautis vaikui. Yra didžiausia šventė. Pirmokėlis, pirmą dieną, pirmi mokslo metai. Su draugais nors susitikti. O pamokų laukia? Laukiu. Tėvai atskleidžia, kad prieš išleidžiant vaikus į mokyklą reikėjo nemažai paplušėti, superkant visas reikalingas priemonės ir rūbus, bei išleisti įspūdingas sumas. Labai daug, didelės tikrai labai išlaidos, kainos tikrai labai yra didelės. Vaikas suruošti į mokyklą, tai tikrai yra daug. Gal žinot, kiek maždaug atsijai? Na, pradžia, bet 300 eurų neįvažiuojama. Čia minimaliai, o kur dar viskas atskirai, dar klasės fondai, dar pirkinėti pratybos, ekskursijos ir panašiai, labai daug. O nekalbant apie kokias treniruotės, jos irgi eina labai nemažos kainos. Pusmetis būna ir 30, ir 40 eurų. Nekalbėkim, rugsėjo pirmą apie pinigus. Tai šventiškai nusiteikti. Jo, šiandien futbols, žodžiu, smagu, Vilniaus dienos, žodžiu, bus smagu. Nori mokytis? Ja. Taip? Patinka mokyklai? Ja. Pirmokų šiemet 10 daugiau nei abiturientų. Į mokyklas jų susirinko beveik 30 tūkstančių. Monika Mazaliauskaitė, Dimitrijus Monastireckis, Vilnius.